Antrasis video blogas, trečiasis, pradedam Zanzibare. Uga. Atsikėlėm, išsimiegojom ir dabar einam į paplūdimį. Prieš tai buvo čia viskas užlieta, dabar atsluko. Kaip vadinasi tas dalykas? Nuseko. Buvo žodžiu gilu ir dabar jau vapščia nėra, jie čia ieško visi kažko su akimi bado karočia. Tai skrydžiai buvo žmogui štuka 2, bet kadangi strigau Dubajui, tai dar dasidėjo. Nakvynė va šiandieną žiūrėjom, nes nepamenam, kiek mokėjom tiksliai. Tai va, pavyzdžiui, jeigu va nuo šiandienos iki, žodžiu, mes ir 2 savaitės busim, tai 6 gabalai. Bet čia be maisto įskaičiuoto. Su maistu dar jaučiu brangiau gaunas. Nejaučiu, brangiau gaunas. Kokie planai, tai kol kas planų jokių nėra. Labai kepina. Varysim į safari kitą savaitę. Ir Stone Island, Coco Jumbo, Coco Weed ir visa kita. Laša čia dar. Bet kaip sakoma, Air Force tinka viskam, net ir tokiam. Viduj tai sausa, viduj dar kol kas sausa. Gražu čia. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. My name is Awali. Martinas, nice to meet you. Atrodo, kad čia vaikščiom, bum, ateina uraganas. Ateina uraganas, atrodo. Tai bus įdomu. Reikia laiku grįžti. Radom va tokius va pėdsakus. Šnekėjau su vietiniais. Tai sakė, kad ryte, kai nusileidžia, čia ateina visokie tigrai, liūtukai maži. Eina ieškoti jie žuvėko. Bet gerai, gaivu. Tik nežinau, ar kamera waterproof. Nu, bet čia įsiaiškinsim laikui bėg. Kas čia per pidariukas? Tituoj, kai iššaus bez daliuką. Lyja, truputį lyja. Gerai, gal ir netruputį lyja. Taip, pasikeitė visą nuotaiką. Dabar tikslas išgyvent. Survival mode. Editorius, eik tu nahui. Pažiūrėk, kiek laiko, jeigu eina, pažiūrėk, kiek laiko praėjo nuo to video, kai kėliau, kad belekai lyja. Ir dabar, čia praėjo maks 10 sekundžių. Aišku, aš visą šlapęs, bet nebelyja. Jau nebelyja. Važiuojam dabar mes pavalgyt. Pakramtyti. Pasirinkimas nėra didelis. Galėsiu parodyti, jau čia bus tas pats, kas vakar buvo, bet, nu, išgyvent galima. Žuvytė kažkokia, nežinau kokia, bet žuvytė, vištiena, bandelės ir aliukas, na, ten taip, va, picitė ir čia kažkoks toksai gėrimukas. Tai visai čia galima valgyti, visur labai gražu ir valgom. Aliuką atidarė taip kaip Lietuvoje, tipo, paėmė kolos buteliuką ir atidarė. Professional. Buvo čia nusėdus visa jūra, dabar vėl viskas pakilo labai greitai, nu kaip greitai, per kokias 3 valandas. Tai nežinau, pabandysiu aš jums parodyti, bet blemba, nu va, prieš tai čia kurėjom, tai va čia buvo galima drąsiai praeiti. Dabar, nu jau nelabai praeisi čia tikrai. Tai labai įdomi, bet čia šiaip žiauriai gražu. Visi žiauriai kultūringi, išsilavinę, gal taip nepasakyčiau, bet už 5 euriukus tikrai gali viską padaryti. O žiūrėkit, ką radom. Tokio radom ant žemės. Su gimtadieniu mane. Antra dienelė, šitą užsidarom va čia vat ir dar papildomi 1400 dolčiukų. Taip ant hamakidės, išsikritęs vandenėlį. Žiūriu. Tai va, maisto asortimentas, nu toks va žuvėkas galima atsipjauti. Ir bitės, ryžiai, dar vieni ryžiai, o seafood, nu, jašminukai, roasted beef, šitą tai tikrai valgysiu, o butter chicken, ne, šitą valgysiu. Viščiukas toksai va, gyvačiokas toks, desertukų yra daug. O va, tokie va. Nu fainai, va šitie žiauriai skanus, man 50 frutai žiauriai rimti. Tai tikrai labai skanu, valgysi vištieną, ne ten kur yra. Nu šitą tai aš tikrai nevalgysiu, bet aš tai vištieną einu paimti ir skanaus man, ačiū jum. Keliaujam į, kaip vadinasi, Padžia? Padžia Beach. Ten yra vienintelis ATM'as ir ten sklinda gandai, kad galima nusipirkti čipsiukų. Nes čia taip galima per 2 savaitės ir iki šiam 5 nukristi iš 7 kilų. Čia vat mes prie viešbučio, va tokie va, laukai, laukeliai. Labai kontrastas, toks sakyčiau, keistas labai. Toks paplūdimys, iš viso vanduo nusekęs, nėra iš vis niekur vandens. Tai toli, nežinau, ar jau matosi. Visi iš karto prisikabina, kažką nori. Tai bus čia įdomu. Ir aš vėl, blėt, su batais atėjau čia. Vėl aš, blėt, su batais.
Vėl aš kinčiu. Akuna matata, thank you. Viskas, viskas, aš irgi jau išlipau, iš batų nešuosi. Aš jau, blėt, tik sakė labai atsargiai. Labai atsargiai reikia, nes galima karočio užlipti netyčia ant ežiuko, o aš dar plius filmuoju, ant ežiuko užlipsi, pirštuką paliksi, kraujukas, skauda, skauda, skauda. Einam atgal pas draugelius, ten mūsų pelė kiek jau laukia. Sūlis ten pirkti viską, jie ką ten turi, jie nelabai supranta, žia, šuniukas. Jūs tai nematysit, ten toli, toli šuniukas. Arba liutukas, arba kojotas, kažkas iš tų. Jie visi dabar laukia ir jie visi nori kažką pasiūlyti, nes tipo jau mes pasisdarovinom, skaitomės tipo draugeliai. Vakar karočia ten irgi vaikščiom po tą paplūdimį. Ten kažką jau tipo pažiūrėjom, paklausim kainą, sako 25 eurai. Ir sakom, tipo, nu pagalvosim ir vėliau ateisim ir po to mes einam jau ten pavalgę. Ir pamatom jos, gali biškai palaikyti virš maišą. Einam karočia. Ir jie mūsų pamato ir tokių pisų. What the fuck, tipo, kodėl neatėjai, to galiu, jau parodžiau, galiu panešti. Kodėl, tipo, neatėjot, kodėl neatėjot, ir toks, tipo, piktas. Bet tik tai piktas tas, iš kurio mes, kaip ir žadėjom pirkti, nes jie buvo trys ir, tipo, ten toksai bachuriukas sako, jie, tipo, pikstasi, kuris parduos, tipo, nes mes įmam iš vieno ir kitas iš karto kišo į rankas savo, čiutinę tokį patį. Tai labai toks įdomus interakšinis, labai įdomus toks interakšinis. Dienos kokteilis BMW. Tai reikia paragaut būtinai. Miau. Jo, daug visokių gyvūnėlių, daug visokių viršilų. Kola čia irgi, va, pavyzdžiui, 300 ml, tokia jinai ilga. Aš nežinau, ar jums irgi tokia atrodo ilga, bet, nu, ilga. O čia BMW kokteiliukas, toksai, va. Nu, bet galėjau spalvas paderinti, bet, nu, tipo. Kokio gaidoso skonio. Čia, žinai, koks yra? Padarė ekspreso martinį. Nu jo, tipo, esmė, kad jie būtų ten šiaip parašyta. Čia jie, tipo, vat grinai užrašė, jie būtų nežino, kas tas BMW. Doro Explorer. Čia va toks kelias iki bičio. Eik tu, nako, čiut nemiriu. Toks va pirdosas yra. Labai karšta, žiūri karšta. Toks va vaizdelis. Čia tikrai kažkas prisipysna. Biškis šiukšlynas toks. Tu jeigu ką, tai šauk pagalbos, aš suksiu, pakiršiu. Ai, žiūrėt, čia fast foodas. Ai. Hello. Now everything's fine, thank you. O, bilet va šitas maladėts, greitai atspysio. Pasižiūrėt, čia rubelių visokių vainam. Va, Hakuna Matata, tipo, welcome to Zanzibar, reiškia. Everything's fine, we're just looking, yeah, thank you. Paveikslai kokie faini, gražus. Bilia, kaip, bilia, tikrai norėčiau nusipirkti vieną paveikslą, jau šie ten 5 eurai vienas paveikslas jaučiu. Ne, niekas nedirškis sakyti, kad Afrikoje jie blogai gyvena. Pažiūrėkit, tokių net nėra Lietuvoje. Visko pilna. Žiūrėk, koks kitkėtas fainas. Reikia, einu krepšiuką paimsiu. Niekas man nepasakys, kad jie čia lievai gyvena. Sakau, paveikslai čia. Taip, sakyk, nu taip. A, žiūri gražus paveikslai, pizda, drambliukai visokie, visa kita. Pakas. Šuniukas, koks mažiukas vienas. Koks mažiukas gražuliukas. Ai. Kepurytė, 10 euriukų. Ir to į safari varom, tai kad nebūtų labai karšta, bet visai per šitą kamerą tai tikrai gerai atrodo. Reikėjo duoti 3 kupiūras, aš jam daviau karočią 25 kupiūras. Žodžiu, vietoj 10 eurų aš jam daviau 9 eurų, kažkas tokio. Tai gerai, kad laiku susivokiau, kad čia, blėt, jau filmas. Ateinu, jis jau įsikybęs tas kupiūras, bet pasakiau, kad aš jam per daug daviau. Sako, ok, no problem, ir atidavė. Vietiniai tuktukai. Ant medžio auga aliukas. Čia tik tai Afrikai tokie, vat, yra. Reiškiniai, kad ant medžio yra alaus medis vadinasi. Čia tokioj vietelėj, nu taip faina visai. Safario diena yra po 4:20. Varom į oro uostą, skrendam į Tanzaniją ir varom į safari. 2 valandų safaris. Tikslas išlieka toks pats, išgyventi tikslas. Nu tai žiūrėsim, kaip čia baigsis visa kelionė. O čiut jau propeleris neįtraukė, mažai trūko. Ir dar čia connection flightas, tai įdomu bus. Nu va dabar tai tikrai reikia melstis, 100%. Ką dabar reikia? Melstis. Eik tu turime. Dabar lui man dėl. Nu va čia tai bus dabar, va dabar tai bus. Su tokiu lėktuvėliu lėkam. Kas
žiūrėsim, ko baigsim. Skrisim dar iš čia. Skrisim. Tai jo. Pirma naktis, luxury lounge skaitosi. Čia vidui safario, už lango zebrai visa kita. Prašau, turiukas. Viena lova. Master King size. Čia karočia liutukui kokiam. Čia dirbti. Taip, taip. Čia bonė. Bonė. Ne, bonė. Čia dušas. Čia mižalkė. Toks mat ir turiukas. Biški muskytai jau prisegė. Lokacija truputėlį tik tai šalta. Nes čia kalnuojasi esam. Dabar naktį praleisim čia. Toks va vaizdelis. Belė kaip gražu. Sakė čia, kad matysim belė kiek gyvūnų po to, kai varysim rytoj. Nes sakė čia kaip zoo. Grinai kaip zoo visko. Babuinų visko yra pilna, pilna. Prizumiau. Biškį reikėjo perimti kamerytę. Tai va. Žiauriai gražu, žiauriai nuostabu, labai puiku. 400 eurų nakčiai. Kaip da tai buvo, aš ką tik atėjau, kaip tai nespėjau. Einam vakarienės. Einam vakarienės šito. Toks interjeras, tai čia labai gražus. Tokie akmenys visą kitą, bet parašyta, kad jeigu tipo neįdėta į seifą daiktai ir kažkas nupyznės, pavyzdžiui, koksai koko džambo, tai pats kaltas ir būsi. Tai vat. Tokios ir tokelės. Tokios ir tokelės. Kelionė prasideda gražiai, kaip sakoma, su pelnu. Ant safario yra. 5 štukos $300. Bim bam. Dar viena pozicija. 455 doleriukai. Užsidarome. Kol kas judame be klaidelių, kur pelyt dabar. Kaunas geografi. Matėm dar čitą, dar kažką matėm, bet labai iš toli. Bet nesimatė per kamerą. Čia galkingo visą šaiką išėjus. Subinės atkišė. Remigijau viršilo, ar turite laikroduką parduoti? Vieną kitą laikroduką kokį. Šitos čipsiukai. Žodžiu, dabar toks dalykas. Šitos išnaudoja belkiek savo energijos, kai medžioja. Ir jos čia laukia savo šeimos nario. Ir dabar važiuojame jį surasti, nes jau matėm, kaip jisai kur atidinėja. Jau aš čia jaučiu, kaip atvarėm jau. Čia jau kita šeima. Ten, nežinau, ar jau matysis, ar aš rasiu. Kažkur tenai nubėgo dar 3. Viso neskamu. Hello, room number 2. Room number 2, I'm coming for you. Okay, thank you. Šešios ryto, šiandieną varom į karaterį, važiuosim belgi 12 valandų safaris šiandien. 12 valandų. Valandų safaris 12. Nu, taip, kažkur. Ten vat, toli, zebrai. Jo. Vat ir jums Jungle Kingers. Viskas, čia tai liūtai.
Suraskit liūtą, suraskit liūtą. Atvalėm į prieskonių fermą. Į prieskonių fermą. The biggest fruit in Zanzibar. It is big than watermelon. Yeah? Akuna. Coca-Cola. Labai įdomu skonis. Norim? Tokia karūnėlė. Tai karalaistukas. Biškį atlepauką. O. Plaukėm į salą, kur buvo tremtis, jos trėmė. 5 kilometrai, 30 minučių šitą bazgalę, tai palieka, biškai vinguoja. Palikau kamerą, tai filmuoju su telefonu, tai kaip. Pravienų restoranas. Pravienų baras, viduj muzika plaka, kažkur šilą ten turi mėdytis jau pakeliui. Užliukai ninzės. Išvis čia jau kiek daug akmenys atrodo. Plauksim dabar į mainlandą. Čia su tokiu žvaigždėm. Biškį ten purto, bet ką padarysi. Toks Afrikos gyvenimas. Tokie, va čia ant žemės guli ir viskas nesitraukia. Daug pinigėlio, o ir dar mane pervažiuos. Dar vienas atvažiuoja. Didžiausias marketas Zanzibare, čia sostiniai. Atkreipkite dėmesį, kiek jisai kartu su to buteliu trenks kažkur. Jam pykčio priepoliai užeina. Jis jau kokius 10 kartų čia trenkia. Jis toks mažiukas, bet agresyvus. Dabats, viena. Dar čia kiek veiksmo. Aš bijau, kad man ragelį kažkas iš rankų ištrauks, bet ypač čia labai saugus skaitas. Loro, biggest one, the bell at this one, for me. Netrodo labai higieniski, kai tiek daug mūsinančių. Čia vyksta aukcionas, aukcionas vyksta. Žuvies aukcionas. Sveiris pro. Sveiris pocetų. 10 dienų esam čia ir pirmą kartą matau šviesą forą. Pirmą ir turbūt paskutinį.